Sustojam. Eilinį kartą sustojam. Aivarai, kas atsitiko? Nesikūrė. O nesikūrė dėl neaiškių priežasčių. Labas rytas. Tvarkomės ir keliamės. Mėgojame taip su šalmais, su dar šalmais. Žodžiu, kad visi daiktai, žodžiu, sunešti, tai taip meiliai. Dabar pusryčių, kas kavos, kas vandens ir įtras. Breakfast à la bombe. Seems like yesterday I was 17, running bootlegs and draws and screens. Now I'm running up debt and I'm scrambling to make ends meet. So work, sleep, repeat. Yeah, work, sleep, it's all I ever do anymore. Work, sleep. Somewhere up the line I forgot what I was working for. Bandom pasijungti interkomą antrą dieną pagaliau, nes Savickui neveikia Discordas. Visur gali kalbėti, tik ne per Discordą. Stovim pasienio ruožę dabar. Sometimes at work I just sit around and fantasize about how I could save myself from dying in this working life. And that alarm goes off again at 4:45. Kame Didžiasalį, miestelis pasienio zonai su Baltarusija, netoli už sienos prie pat realiai. Tai toks kaip ir Visagino, šiek tiek vaibelis, daug apleistų butų, net ir daugiabučių, tuščių, jau senai nebegyvenamų, sovietinio stiliaus statybos, tokios daug erdvės, neaišku kam reikalingos, daugiabučiai maži, nieks nebegyvenama. Yra kas ir gyvena, aišku, tvarkosi, bet daugelis daugiabučių stovi tušti. Sustojom Švenčionėse, užsipylėm kuro, pailsinam biškį manjanus. Aivaro kažkodėl nebenori manjanas traukt, taip smarkiai kaip pirmai, bet gal pavargiu, gal ką. Bandysim gal vakare iš tikrųjų karbiuratorių, išleist gal brizgalėlį kokį su šiukšliam, gal šiukšlių yra, arba pabandysim, gal pasikuglinsim, gal net vožtuvų sureguliuoti, kol kas važiuojam. Viskas gerai ir be problemų. Šiandien kol kas iki Švenčionių sukorėm 100 km kažkur nuo šiandien starto vietos, tai jau neblogai ir geriau nei vakar. Žiūrėsim pagal valandas, kaip ką spėjom padaryti, bet tikslas link Pabradės važiuoti. Kol Aivaras biškį tvarkos vanjaną prie Degano, atvarėm su Savicku iki Maksimos. Gal kažką paimsim, kad vakare netaip liūdna būtų vožtuvus reguliuoti. Ko nenoriu ant laisvų dirbt, pradėjo kurą myšt, bet
kažkaip susitvarkė reikalai. Neaišku, kaip bus paskui. O ten debesis nejaukus, tai minsim tolin. Sustojam. Eilinį kartą sustojam. Aivarai, kas atsitiko? Nesikūrė. O nesikūrė dėl neaiškių priežasčių. Šiaip reiks susireguliuoti, sakėm, vožtuvas, tai pasirodo dabar reiks ir karburatorių vis dėlto išsivalyti. Aivaras pagalvojo, atsuks biškį kažko, tai viskas taip sutapo ir sukrito, kad išvažiavom, pradėjom slėptis nuo lietaus ir sustojom ir užgeso ir Aivarui dabar nebesikūrė vapšė mocas. Kaip šiandien ryte sakyti? Nu ką, bujogai, šiandien tavo diena. Tai klydau. Vis dėlto mano diena yra. Ir to atsikėlęs jaučiu, turėčiau tiesiog jūs sakyti, mano Vanjanas geriausias. Skudučiais groja. Sveiki, draugai. Žodžiu, mane paliko. Įsiardžiau karburatorių. Čia dabar viskas uždengta, padaryta. Nežinau, ką mes darom, kaip mes darom, nesam specialistai, bet įsėmiau kuro filtrą, karburatorių ir dabar bujokas su Savicko varo iki degalinės prapūs. Prapūs karburatorių, bandysim atgal surinkti ir žiūrėsim toliau, kas bus ir arba užsikurs arba ne. Tai planas yra toks, kad jeigu užsikuria, važiuojam toliau, jeigu ne, bandom imti virvę, kažkaip pasirišti mane ir žiūrėsim, bandysim nusigauti kažkokio didesnio miesto ir laukti rytojaus, nes rytoj pirmadienis, šiandien sekmadienis, jau nieks nebedirba, tai laukti rytojaus ir ieškoti mechanikų, kuris galėtų sutvarkyti šitą bėdą, nes toks vaizdas, kad kuro nepaduoda ir jis nenori kurtis. Tai nežinau, laukiam tęsinio, žiūrim, kas bus toliau. Kadangi jau pradėjau griaudėt ir toks vaizdas, kad toj pradės lyti, tai gerai, kad turiu tentą, tai einu apsidengsiu. Vis dar laukiu, kol atvažiuos karburatorius ir po to tikiuosi teks ne per lietų, bet teks susirinkti ir žodžiu pasidarysiu dėl atsargos visus dalykus. Dar kažkokį mūsų paketėlį, kuriame yra maistas. Pradeda skaudėti galvą, mažai valgėm, mažai gėrėm, daug važiavom, tas ir gavos. Šiandien nuvažiuota 120 km. Iš esmės yra jau geriau negu vakar, bet rezultatai vis tiek nedžiugina, norėtųsi geresnių dienų ir norėtųsi tiesiog važiuoti ramiai, be jokių parkų. Bet turim, ką turim. Jeigu sninga bananai, vaikai, žinokit, kas?
Tai tirpuko ledai. Čia. Grįžo karbiuratorius, išplautas, išvalytas. Čia gera žinia, bet yra ir blogiau. Po to pasakysim apie blogas. Vis dėlto vožtuvai bus pradėti reguliuoti anksčiau negu reikia. Gavom instrukcijų, kad Neturim raktą. neturim raktą. Gerai. Reiks reguliuoti vožtus, gavom instrukcijų telefonu. Aišku, atsidariau, man aišku nėra. Sakė, turi būti laisvumas, jei nėra padaryti laisvumą, atleidė, pasakė. Ne. Strigom vapšė, nedirba motoras, tai pasikvietėm, tiksliau pasisiūlė, tai labai dėkingi žmogui, kur pirmą iš Švenčionyse sutikom, atvažiavo, dar padėjot pakrapštyti. Mat, tai nusiminėt bandom grupę, čia jau daug nesuprantam mechaninių dalykų, bet padės, blogiausia atveju nežinau, motorą reikia visą pakeisti gal. Arba grupę bandyti iš Vilniaus gauti ir pasikeisti. Tai bandysim. Bandysim tvarkyti, bet kol kas žmonės šiaip su pagalba, tai wow. Labai smagu, visi padeda, tai kol kas bent šito dalyko, tai nežinau. Nežinau kaip kokio dėkingumo irgi esam, kad išeina padėti. Kažkur va ten užkiška žvaigždė. Ir šitos žvaigždės. O, jau. Nu pažiūrėk tavo vožtuvą. Nu tai va, kur tavo kompresija čia bus. Ne, viskas, nepritrinsi čia nieko, čia. Šitas gavęs per viršų ar kas? Jo, kažkas į vidų papuolė, greičiausiai. Kaip jis bandė dar vestis pastau, tai čia klausimas. Kažką bandė, bet iš kur jis ten gavęs, tai kažko. Reikia visą grupę keisti. Ar keisim? Ieškosim šiandien po Bajorų. Žiūrėsim rytoj. Po Bajorų 05 ieškosim. Ane, Savickai? Galimai bus mažai 0,5. Nežinau, kiek mane girdit, bet nėra interneto ryšio, todėl negaliu paskelbti labai. Mano draugai išvarė maistą parvežti, o aš likau su užkalusiu motoru lauke, slepiuosi po tentu, o vakas lauke darosi. Pabandysiu taip, labai gaila, kad viskas kad yra kaip yra. Bet dabar man labiausiai gaila, tai Bujokas su Savicku, žinant, kiek jie visą dieną aukoja dėl mano būdų. Ir dar to labiau dabar išvarė maistą parvežti, nes turim kažkur čia vietą apsistoti, dėl to mes negalim, tai aš paslėpęs po tentu. Nepatogiausiai, bet bent jau sausas, o jie, tikiuosi, bent jau pasislėpę kažkur nuo lietaus sėdė irgi sausai. Valgiau šprotų skardinę.
Ir sėdi po brezentu. Tai va, Orelis pasaka. Gelbėjimosi situacija prasideda. Amen. Motociklai. Bujokai. Buksuoja. Pamės, stok. Peršinės pametei. Ir dar vieną. Ne. Sėdėm su tom neonkim. Kur čia žinot pamėgti? Bandom. Stok. Bet ir viskas jau ten svyra pas tai šono. Tas bičios eina pėsčiom, tai gal ir aš pasistūmsiu. Nes čia pas tai viskas palaidas, sene. Galima paimti ir užvirti. Tai viskas gerai, aš pasistūmsiu. Bet aš taip noriu tai patraukti. Aš noriu, kad bent vienas būtų sveikas. Bet... Viską pjauna. Įjungiau netyčia bėgį, norėjau užsispirt ir ant tų visų, kur piršiukais prisukęs varžtu. Kur toliau? Bet mes čia galėjom. Tu čia varėjai, ne? Čia neprivažiuosi, ar čia? Ten paskui uždara. Ai, privati valda? Žiūrėk, tojin pavarau tenai. Tuo keliu koks. Ai, matau. Bet mes čia prie pat ežero. Tai jo, čia ant šlaito esam, bet čia... Eina na. Pražduojas visos statės jau. Kuku. Kam dėkot? Man. Yra kaip yras. Einam, aš jums parodysiu. Gražią vietą. Jau galvoju, kad parodysiu čia p***. Varnas kaip padėti. Dar sako Varnas, vėl šaivo reikės duoti. I'm a long lost soul traveling all around this world. Got 7 different children from 7 different girls. I've known about love for a long time. Aha, tai sakau, jeigu būtų tada dar šiandieną kažkaip įmanoma, tai mes pas jūs užlėktume jau tada. Už kiek laiko? Už minutės mes prie lentpjūvės čia dabar stovim. Gerai, aš tavus apsirengsiu, išeisiu lauką. Aha, gerai, tai mes toj atvažiuojam po biškį atriedam tada. Dėkoju. Sveiki. Galim ir ant žemės mėgoti. Tai lovos yra, viskas tarpai. Karštą vandenį dabar atjungsiu, nes... Tai viskas gerai. Klausimas dar, ar turite vidujėlę kažkokią? Ką, blogiausia atveju mes galim kėlėm dujines pasidaryti? Reikia dujines, tam pabatnukas, mikrobangės. Tai va taip va.
užsibaigė mūsų Šiandiena. šiandiena. Kur galvoji, kad vakar diena buvo blogiausia. Renkam. Arba labai bloga. Tai pasirodo, tokios kaip vakar dienos galėtų būti kiekvieną dieną ir būtų ne taip blogai, kaip kad šiandien buvo. Turim problemą vožtuvuose. Nežinau, rytoj spręsim, žiūrėsim, dėliosim reikalus, kaip ką toliau sprendžiam. Dar biškį šiandien paspręsim. Dar biškį šiandien su bajorais susitikti reikia ir su bajorais nuspręsim reikia. Dabar yra... Kiek dabar yra? 11 vakaro. Suradom, aplink žaibuoja, šlapia lyja, neradom kur miegot. Savickui neradom kur miegmaišiai to... Hamako pakabin. Važinėjom miškais, stūmėm, traukiam. Paskambinau į kambarius, kur nuomoja. Tai žmogus atsiliepė naktį, suteikė kambarį mum. Tai, taip sakant, po dvacoką ant galvos, bet visi šlapi, kiauri, kojos šlapios. Tai varysim ramiai, pasistrateguosim ir su tais bajorais pasižiūrėsim. Žodžiu, klaidžiam po miškus, prie ežero, daug privatizuotų labai priėjimų. Suradom kaip ir vietą, žmogus ten davė savo privačiam ten miškelį, bet nebuvo kur hamako kabinti ant Savickui, labai tokia plynė. Tai paskui rado poilsiavietę Savickas, kur nulėkėm, pradėjo žaibuoti aplinkui belė kaip. Tai dar per Mapsus pamačiau vieną, lyg tai, kad kur nakvot galima vietą, kaip ir kambarius nuomoja. Tai pabandžiau pasukti, atsiliepė savininkas, sako atvarykit, tai užsimokėjom, pavaduom, turėsim kambarį, išsidžiuvinsim viską, pasistrateguosim ir tavus planus, dabar eisim dar pasidaryti valgyti. Tai įdomi idėja. Čia ta duona iš lauko. Drėgna? Drėgna? Ar dėl ko iš lauko? Su žemė? Jaučiu žemės ant dantų.